Savo mintimis apie Žalgirio ir Valencijos komandų dvikovą dalinasi treneris Raimundas Kairys. Jautėsi galbūt labai psichologinė įtampa, todėl kad žaidžia kad jį, kaip pasakius, be teisės pralošti, galbūt užtat jautėsi toks jaudulis, dėl to galbūt tiek padaryta klaidų lyginant su priešininku. Ir kitas momentas, nu, toks banguotas žaidimas, aišku, neleido kontroliuoti varžybų. Mano būtų tokia nuomonė, kad Valencija pranašesnė buvo aukštų žaidėjų sąskaita. Aukšti žaidėjai įnešė didesnį galbūt indėlį negu Žalgiris, ir Žalgiris daugiau rėmėsi tais tolimais metimais, tai kurie galbūt ir lemiamų momentų ten ir pakrito paskutiniai tie. Ir šiandien dienai naujas treneris jau matosi, kad kažką tai jau bando lipdyti, šiek tiek jau pasitiki vienais ar kitais žaidėjais. Ir Žalgiriui nebeslėgs, manau, kad psichologinė įtampa, kadangi jau rezultatas jau iš anksto bus nulemtas kaip turniniai lenteliai, tai tik tai parodyti gerą žaidimą, ir manau, kad Žalgiris jį parodys.